3, 2, 1, starto! Visų pirma, norėčiau padėkoti šiandienos mūsų rėmėjui alyva.lt. Tai specializuota alyvos parduotuvė, turinti turbūt didžiausią asortimentą Lietuvoje skirtingų visokių alyvų, visokiems motoriniams reikalams, tiek automobiliams, motociklams, motoriniams valdėms, traktoriams, sunkvežimiams ir netgi jūsų dvitakčiui paspirtukui, jeigu toks yra. Pristato visoje Lietuvoje per vieną, dvi darbo dienas, arba galima tiesiai atvykti į Kauną padalinį. Taigi, jeigu kur nors reiksta tematika, tai prašau užsukit, nesivaržykit, tikrai, manau, nepasigailėsite. Na tai ką, padarėm grubiai mapą, realiai viskas galima važinėti ir, žodžiu, galiu džiugiai nudžiuginti, kad vis dar variklis puikiai dirba. Pučia iki vieno baro ties aukštai sūkiais, bet aukštai aukštuose sūkiuose panašu, kad oro nelabai normaliai gauna, tai finale nieko stebuklingo nesigauna, bet, nu žodžiu, viskas kaip ir smagiai, tai vat galiu lengvą puliuką padaryti antrų bėgių ir parodyti, kas čia, nu, kaip skamba, kaip atrodo, nors čia baisiai nieko nei pajausit, nei pamatysit, bet vis tiek susidarysit įspūdį, kad biškiai geriau važiuoja. Rezime yra aiškus keli dalykai, tai kaip pavyzdžiui, visgi per mažas interkuleris, nes, nu, tokio oro dar viskas kaip ir normaliai, čia plus 15 kokia temperatūra, bet jeigu jau vasara, tai tikrai būtų per karšta, jisai, ta prasme, nesugebės ataušinti, tai iš esmės jo, reiks kažką galvoti apie didesnį, toliau reiks įsigyti NOx sensorių, nu, taip, ne NOx sensorių, nu jo, NOx sensorių irgi, nes panašu, kad tas, kur pirkau lievas, nes ten pigų pirkau. Dar vienas dalykas, ką reiks būtinai padaryti, kas dingsta signalas alkūninio velino kartais, nu, gan retai, bet, nu, šiaip, kaip kada, kaip užeina, būna, kad dingsta signalas, nu, taip sakant, važiuoji aukštesniais ūkiais ir kartais dingsta sinchronizacija, tai realiai dingsta gazas trumpam laikui, vėl pasigauna vėl. Yra variantas, kad nespėjau užmaitinti, nu, ta prasme, neužtenka užmaitinimui ryčių. Už tai, kad tos ryties, nu, sakė, kad nemažai jūs pakankamai reikalauja tos energijos, o aš užmaitinęs jas dabar esu, nu, originalios, tos, taip sakant, viena, kur ta rytį stovėjau, ta, kaip galima sakyti, vadinam, nu, babina, žodžiu. Tai nuo to, kur ją užmaitindavau, tai to pačio pliuso visas keturis dabar užmaitinau. Tai atvesim perėlę, žodžiu, maitinimą rimtą. Ai, tai NOx sensoriaus, žodžiu, skaitytuvą. Reikės dar nusipirkti ten iš vieno žmogaus tokio. Ir jį tada pasijung galima į kompą, kad matytų kompas jau tada NOx signalą. Jeigu, taip sakant, būtų NOx, tai tada jisai, nu, taip sakant, nukatintų. Ir būtų, taip sakant, nu, saugu važinėti. Nes tas pats, kaip dabar su šitu visu mapu, kaip sumapinti, jeigu į vasarą iššokus, tai gali nokint pradėti už tai, kad oras karštas, interkuleris mažas. O šiaip jau ką, viskas kaip ir sklandžiai, ai, purkštukai mūsų į patį galą nuėjo, taip sakant, jau išnaudojom iki pat galo. Šiaip jau, ta prasme, dar ką sužinojau, tai kad tas mūsų kolektorius, kurį dėjom, nu, taip sakant, jau senokai, kurį dėjom, mes tą geležinį, kur yra kaip gyvatynas toks išraitytas, tai esmė, kad jo yra problema, kad yra maža ta talpa, taip sakant, prieš įsilbimų vamzdžius, ta prasme, ta talpa tarp droselio ir įsilbimų visų jau atskirtų tų vamzdžių yra ta talpa mažytė. Ir žodžiu, jinai turi būti, nu, žymiai didesnė, ta prasme, per maža tokiam varikliu yra. Tai nežinau, kodėl ten taip kas yra, nes ir atmosferikui tas pats galioja realiai. Tai gali būti, kad dėsim atgal aną kolektorių, nes aną kolektorius lygi ir didesnė ta talpa yra ten. Žiūrėsim, o galbūt pritaikysim nuo kito variklio, tojo tos reiks pažiūrėti, nuo ko dar gali tikti. Dar čia žiūrė, reiks pakalibruoti ant sūkius, kad gazą priimtų nuo pat žemų sūkių, nuo laisvų. Gali būti ten dar kitų variantų, reiks pabandyti visokių žodžių pažiūrėti ir netgi gali nuo to pačio kolektoriaus talpos būti. Bet, žodžiu, iš esmės viskas yra sėkmingai ir kas svarbiausia, švestikliai mūsų atlaikė. Žodžiu, viskas labai smagiai, lupa kai žvėris realiai. Aišku, žiūrint, su kuo lyginsi, bet tikrai važiuoja gerai. Antrų bėgių suko ratus praktiškai vienu gazu.
sankaba irgi atlieka savo funkciją, puikiai atrodo. Na, aišku, nebandžiau spardyti per tą sankabą, bet tikrai nebuksavo dar. Tai padarysim moduką su vakumais. Iš tikrųjų, tai greičiausiai jo, aš čia sufeilinęs būsiu. Esmė, kad pajungęs čia tą ne visgi tavo bova, blow off valve. Ir jisai, taip sakant, gan nemažai to vakumo reikalauja, kadangi čia talpa nemažai ir, taip sakant, žodžiu, esmė, kad staigiai gazo davus, tai jisai to vakumo daug atiduoda, žodžiu, esmė tame, kad čia netikras vakumas gaunasi, o ši čia eina į kompą, tai kompas gauna biškį melagingą vakumą trumpam laikui ir gaunasi, kad pridūsta. Tai žodžiu, nu, žodžiu, iš esmės tai tikrai, kad čia bus klaida, nes kompui realiai reikia atskirai grynai vakuumą. Bet aš čia taip pagalvojau, kad čia talpa tokia kaip ir nemaža, bus gerai, bet iš esmės čia talpa žymiai didesnė, ta prasme, vienu žodžiu, darysim kitaip. What if we could move on? Remember the good days. I wish that we could go back. I know I'm not perfect, but at least give me a try. I'm sorry. Bandysim dabar padaryti apsukas, kad veiktų, ar bent jau priartyti prie to. Vienas mielas žiūrovas tokį davė, supranti, hintą jau kaip čia viską padaryti. Tai iš esmės išsimsim spidometrą, susirasim, kur ten yra kontaktas. Taip sakant, ten iš esmės dažniausiai būna trys kontaktai ant to, taip sakant, būtent du iš jų yra maitinimas, plusas minusas. Ir trečias yra signalas, tai mums reikia signalo. Signalo laidas eis iš kompo į tą būtent, nu čia vat, kur trečias yra tas laidas signalo. Tai, va tuos dalykus bandysim surasti. Taigi skidelį išimt biškį yra linksmybių, bet išsiaiškinom, kad išsukus iš greičių dėžės trosą greičio, mes, suprasme, nu, gaunam laisvumo ir galim pasistumti, kaip jau pasitraukti skidelį į save ir ten, žodžiu, užkišt ranką, nes kitaip čia reiks susilaužyti ranką. Tada ant šito priekalo susiplot ir ten tada galima įmesti ją, kad tą atkabim troselį. Žodžiu, bet dabar mes, žodžiu, tą troselį, kai ten atsisukom, turim čia vietos pasitraukti ir galbūt prieisim normaliai atkabinti ten. Tik tai, aišku, čia dviejų rankų darbas turbūt. Na ir išlupom, šiaip ne taip, viską, ten iš esmės tai tas greičio trosas ir yra didžiausias bastardas. Bet dabar, ką mes matom čia, žodžiu, vat, apsukų pusėje, čia būtent ir yra šitie trys kontaktai, tai dabar tik reikia čia išsiaiškinti, kur čia kas skaitosi. IG plus, IG minus, tai čia spėjau ignition, tai minusas plusas, o čia turėtų būti signalas pagal idėją. Čia galim netgi labai paprastai nusivest, pažiūrėti, kur tas kontaktas eina čia. Nors žinot ką, čia jaučiu, kad bus žemė, earth, nes jisai čia kažkaip keliauja dar kitur. Gal čia, kam jam čia gali reikti. Nu, ko žinai, ar benzo bakas su apsukom dar susijęs. Čia dar eina panašu, kad šičia, tai čia bus visų žemį spėjų. Gerai, tai tada kažkuris iš šitų, žodžiu, reiks pasijungti vyškę turbūt. Pala, pažiūrėt, čia dabar šitas ir šitoj vyškiai. Šitas irgi šitoj vyškiai. Ignition minus.
Tai čia tik tai šitam būtent dedikuotas, nu tai tada tikrai nemanau, kad čia bus tiesiog minusas. Čia manau, kad yra apsukų minusinis, ta prasme, signalas. Nes čia pliusas tai eina ir ši čia eina, taip sakant, matosi, tada jis eina ir į lemputę, tiksliau pala į visas lemputes. Ir paskui varo ši čia, kaip matau, ta kelias, tada ir ši čia eina. Jo, nes čia tas pats, va. Nu, tai yra esmė, kad jo, pliusas tikrai nebus, minusas, nu tiksliau, čia panašu, kad minusas yra, nes jis eina į kitus irgi, tai lieka tik tai šitas, kuris yra čia pats realiausias, tai žodžiu, čia realiai baksnuojant minusą arba tiesiog pajungus tą laidą iš mūsų kompo, kadangi mūsų kompas irgi minusą paduoda signalą, mums minuso reikia, turėtų veikti iš karto. Dar vienas dalykas, kurį manau padarysim. Tai kad čia visur, kiek pastebėjau, yra sudėta starletė, ta prasme apšvietimo lemputės, tiesiog paprasta lemputė ir ant jos užvilktas žalias šudukas, kandoniukas. Ir gaunasi už tai žaliai šviečia tas spidometras. Tai ką mes galime padaryti? Mes turim ledukų, kurie įsislenka ir tie ledai, pavyzdžiui, nu, belekokus galim įdėti. Bet pabandysim sumest baltus ir pažiūrėti, kaip atrodo. Ir ši čia taip pat keičiau lemputės, bet čia padariau žalius, nes galvoju, kad čia bus sunku ir šis galvoju, kad neimsiu to spido. Bet dabar, kai jau užėmiau, tai realiai galim visur padaryti baltą, pavyzdžiui, apšvietimą. Nes ir ši čiagi baltas dabar, tai, nu žodžiu, šiaip baltas įdomiau gal atrodytų. Tai užsiknisom su tuo skydeliu, žodžiu, čia yra kažkoks kosmosas, mane užkniso jau, prasikeikiau aš čia bele kaip. Nesuprantu aš, ta prasme, kaip čia jisai pajungtas yra, kaip jie čia sugalvoja, kad veiktų ir kas svarbiausia, jog googlinau, nieko nesugooglinau, absoliučiai atrodo, kad pirmą kartą skydelį noriu pajungti. Tai ką pasidarėm vieną dalyką, tai tą apšvietimą. Dabar štai taip nuostabybiškai šviečia. Reik šitas dar centre irgi pasikeis baltus ir tada finale gausis visi balti baisiausiai tokį į melsvumą. Žiauriai fainai tiuningovai atrodo. Na tai bandom pajungti apsukas antras dublis, žodžiu parašiau į ten Anglijos starletų ten forumą kažkokį paklausiau, tai vienas atrašė, kad reikia ten žodžiu varžą nuimti nuo tų apsukų ten toj mikroschemoj viduj. Na tai žodžiu, vėl lupsim tą spidometrą suknistą, bandysim varžą išmest, ar nu bent jau pasibandyti, aišku nesurinkus dar. Ir pažiūrėti, jeigu veiks tai šaunumėlis, bet jeigu neveiks tai tada vėl knisim jis toliau. Man suknis tai pavyko. Taigi jo, žodžiu, praleidom mes tiesiog tą varžą. Čia gaunasi, kur to signalinio laido eina kontaktas. Ir tada jisai gaunasi, eina, nu taip sakant, niekur iš čia neišeina. Nes čia šitie kontaktai du prilituoja tą, žodžiu, metaliuką, kur prisisuko varžčiukas. Ir toliau visa čia kita atskirta, kaip matom, jisai niekur nekeliauja. Išskyrus, nu ta prasme, jisai iškeliauja per šitą, vat, gaidžiuką, kur čia yra varža, žodžiu. Tai per varžą. Reiškia, mes tos varžos nekreipiam dėmesio, tiesiog už varžos, nu taip sakant, jau kur eina į kontrolerį ar kas čia toks. Tiesiai čia paduodam tą apsukų signalą iš mūsų megaskvirto. Ir atsirado apsukos. Tai žodžiu, ką mes padarysim, tai tiesiog išmesim šitą varžą. Ir čia laiduką paprasčiausia prilituosim. Ir tada viską pajungus turi veikti. Nu, kaip matėm, veikia, tai žodžiu jo. Va, kokį padarėm tiltelį. Spynelę šiaip ne taip pramiklinau, žodžiu, nu, sutepiau staplų, nes buvo užsistovėję, kadangi centrinis pultelis, tai jos nelabai judinamos. Tai žodžiu, buvau supurškęs anksčiau, pastovėjau, paskui vėl, prasimaklinau šiaip ne taip vairuotojų keleivių, jau rakinėjusi su rakteliu, puikumėlis. Bagažinės tik tai neišsijudino, bet gal dar, kadangi supurkšta, gal atmirks. Tai žodžiu, galim užrakinti, nes anksčiau nelabai galėjom užrakinti, nes, nu, jeigu užrakinčiau, tada atjungi akumą ir tada uždarai kapotą, o akumo nepajungsi, neatrakinsi mašinos, nes nesirakina, nu žodžiu. Tai esmė tame, kad valiu, galim užrakinti ir jo, paliksim su, aišku, su atjungtu akumu, kas kame ir yra esmė, kad nenusėstų. Dar kažką reiks, manau, padaryti su galiniu bakeliu, tiksliau sakant, uždėti kitą kokybiškį tylesnį, nes, nu, čia jisai per daug barbė. Na, bet čia atidėsim šitą reikaliuką taip jau gerokai vėliau. Nebent parautumėm kažkur tai bakelį, nu, bet žodžiu, žiūrėsim. Esmė, kad dar toks diametras 60 turi būti įeinantis.
Na tai žiūrime dabar į mūsų įsiurbimo kolektorių. Čia žodžiu naujasis prieš senąjį originalų. Šiaip jau žodžiu esmė tame, kad mums yra svarbi šita talpa prieš runnerius, taip sakant, iki jų. Ir maždaug pasiskaičiavom, kokia čia ta talpa yra. Tai šito žodžio gaidžiuko yra ta spurgytė tokia labai nedidelė. Ir gaunasi jos talpa apie 570 kubinių centimetrų, o šitos apie 6,5 iki 7, nes čia taip sunkiau biškai pamatuoti, kadangi čia nuo vidaus neišėna pamatuoti, išorėje čia matavus ir esmė, kad mažiausiai 6,5. Tai reiškia, kad čia didesnė talpa ir kaip ir yra geriau aukštiems ūkiam. Iš esmės tai turbūt dėsim šitą kolektorių atgal, nes turėtų su juo būti geriau. Aišku, apsiplausim prieš tai, galbūt dabar tuo ir užsiimsim. Tai vat kolektorius vietoj, viskas nestaliuota, žiūrėsim, kas nuo to čia pasikeis. Tikėkimės tik į gerą, nes, nu, tingiu čia atgal vėl judėti. Bet kad pažiūrėti, realiai reikia čia, žodžiu, vėl tunint, mapint. Nes čia ir ta, kelis pat pakeičiau, iš esmės kolektorius turbūt didžiausias skirtumas dabar. Ir nežinau, kada čia mes pamapinsim. Tai puntuko sankaba, kuo toliau, to smagiau. Dabar vėl praktiškai bėgio neina įjungt net. Važinėsim biškiai su starletu dabar, tas sankabą reiks iš roto paimti arba jeigu nerasiu, tai imsim naują tada. Ten nebaisiai kainuoja, bet vis tiek ten virš 30 eurų. Ir tą pasikeisti. Tai žodžiu, tiesiog biškiai atsibodo jau ten į jį kišt. Bet vis tiek reiks važiuoti su juo su starletu, nevažiuosiu tikrai žiemą. Taip smagu, kai veikia apsukos. Tai dabar dar vienas toks dalykas, kodėl aš čia nepafilmuoju, kaip čia jisai traukia viską. Aš tik, kad biškiai taip nesigavo, kad kažkas šalia sėdėtų ir galėtų palaikyti kamerą, arba vieną kartą kamerus neturėjau su savim. Tai jo, nu, bet kokiu atveju greitų metų, manau, vis tiek pafilmuosiu, kaip čia jisai lupa. Nors ir čia per tą kamerą, per video nelabai ten suprasi, bet vis tiek esmė, kad smagiai važiuoja. Tai žinot, kaip mum pasisekė čia dabar? Supranti, kaip tik tą koliką pakeitėm, reikia žiūrėti kokį kurų mišinį ir šiaip vienas svarbiausių dalykų. Ir ką, panašu, kad nugaišo mūsų zondas. Mūsų naujasis zondas, kurį pirkom, aišku, aš jį pirkau papigiaus, ką tokį biškį. Bet žodžiu, esmė tame, kad nu, labai dabar prastas metas tau sugest. Tai čia turim tokį dar seną gerą, taip sakant, iš kažkokios mašinos tiesiog pasijungiau pasižiūrėti. Šitas reaguoja, o tas nifiga nereaguoja. Išsuksim dabar tą, dar ant to pasibandysim, taip sakant, taip pat su tom dujom. Nes, taip sakant, jisai kaip jau pašyla ten, jam paduodi dujų, tiesiog dujų į tą sensorių ir jisai tada riebi, nu, rodo riebų mišinį. Ten tada suburna paputė arba ten šiaip pašvaistai, oro gauna, nu, dingsta tos dujos išgaruoja ir gaunasi vėl rodo liesą. Nu, taip sakant, tai patikrint galima nesunkiai. Tai su šitu veikia, o su tuo čia dabar iki kolonkis, iš kolonkis grįžau, neveikęs ten, rodau taip, tai ten, tai liesta, tai riebu, bet tu ta prasme pievas kažkokias. Nu tai žodžiu, paėmėm ir pralyginom tą seną žodžiu, nu tiesiog nukirpom seną to sensoriaus mano laidą, nes jau ten gaidys, jisai yra nieko gerų. Ir pamiršau tą šitą uždėčią, nu bet čia žodžiu, geriausiai čia tai būtų, nes labiau, kad čia nekepa nieks aplinkui. Vienu žodžiu, pralyginom. Pasidarėm tokio, kokio reikia ilgio, tą seną veikiantį ir įsimesim, nes nu ką, nieko čia neprigalvosim daugiau. Bet čia iš tikrųjų toks irgi dar bandymas kaip ir gausis, dėl ko jisai sugenda tas sensorius, galbūt yra toksai variantas dar iš tikrųjų, kad ten tas kaip pakaitinimas, tai jų būna kur protingesnis kontroleris, tai juos taip iš palengvų pakaitina kartu su išmetimo dujom, nes kai šalta užkuri, tai išmetimo dujos būna tokios kaip atsakyti, vandeningos
Ir žodžiu, jeigu staigiai įkaitina šitą sensorių, tai tada gali tas vanduo, ta drėgmė, nu, ta prasme, žymiai daugiau streso ten tam elementui įkaitinimo ir šiaip sensoriui. Tai klausimas, koks čia yra tas pas mane įkompo integruotas kontroleris, ar protingas ar ne. Jeigu neprotingas, tai jis tiesiog kala kaitinimą, kur pakaista ir tada jau, žodžiu, tipo gerai. Tai, žodžiu, gali ir dėl to būt, bet iš esmės tai čia pagrindė, kad sensorius lievas, nes nu taip greitai, kad sueitųsi, tai čia nesąmonė. Nestaliavom sensorių, tai dabar ką, bandysim iš kur žiūrėsim, kaip čia kas dirba, tikiuosi dirba. Ir atgal pajungiau skydelį, vėl apsukas, net galvojau, gal dėl to kažkas knisasi čia. Na vat. Ir viskas kuo puikiausiai reaguoja. Dirba zondas, žodžiu, buvo lievas zondas. Tai žodžiu, jo, galim vėl įjungti, kad jisai kontroliuotų mūsų mišinius. Nors gal prieš tai reikia dabar nieko nejungti, pažiūrėti pravažiuot, ar jis nekontroliuojant. Nu, tiksliau, kokie mišiniai nekontroliuojant. Tai žinosim, ar čia viskas yra proto ribose ir, nu, šiaip, realiau biškį matysim. Nes jeigu paliksim kontrolę, kad jisai mišinį reguliuotųsi, tada duosim gazo, jisai pasireguliuos ir man atrodys, kad gerai, nors iš tikrųjų nėra gerai. Na tai keičiam tepalą starletui, nes čia gaunasi antras keitimas. Tas pirmas keitimas ten buvo kelis kilometrus, aš ten pravažiausiu ir pakeičiau iš karto, nu nes toks po gilzių ten ar kapitalinių, mes mėtame, kad gilzės kai honinguotos, tai ten kol nu, nusidirba tas visas aštrumas. Tai jo, tai žodžiu antras keitimas, čia dar pravažiavome su juo pakankamai nemažai, tuo labiau, kad mes čia džipavom ir lakstėm su juo biškelį. Tai tepaliukas jau toksai tamsus, matosi ten tų dzindrų yra dar šiek tiek, nu ta prasme tokių mikroskopinių, kur nu, net nepasakysi, kad dzindra, tiesiog matosi iš tepalo tos konsistencijos, kad jisai nu, jį turi ta prasme savyje metalų. Tai žodžiu prisidirbinėja viskas. Padarėm dar čia tokį šalto oro paėmimą, kad gautų filtras šalto oro. Iš esmės, kad gautų oro, nes jis čia. Čia viskas uždaryta, ten iš rato pusės uždaryta, iš čia uždaryta, čia uždaryta. Tai tik tai gauna iš variklio skyriaus, kas nėra labai gerai. Praktiškai viską per šičia traukia, per šičia. Ir čia lempos, žodžiu, dar kažkiek tai kiek čia patenka. Tai jo, gaus žymiai daugiau ir šaltesnio oro. Nu, čia ta prasme, nebus čia kažkoks grandiozinis skirtumas. Gal net jokio juntamo skirtumo, bet vasarą gali būti juntamas skirtumas. Ir, nu, gali iš tikrųjų pilno būsto irgi būti kažkiek tai skirtumas. Mes mėtame, kad dabar gaus oro normaliai, nes šiaip vieta tokia gerai užmaskuota viską, bet va to oro nelabai buvo iš kur gauti. Aišku, galima apačioj buvo ten kokia, kažką pragręžti ar kažkaip tai ten padaryti, bet tada purvas, žymiai fainiau ten purvas, vanduo, o čia aukščiau tai biški geriau yra. Gaunasi tiesiai srautas į filtrą. Realiai tai tas ir filtras biški toks lievas ten yra. Reiks, nu, kažkada reiks nupirkti, gal net ne kažkada. Esmė, kad reiks nupirkti firminį kažkokį filtrą normalų. Ką tu nori pasakyti? Siurbliukas nuėjo. Negirdžiu siurbliuko. Tai aišku, kad ir nesikurs. Ne, užsikūrė. Nesupratau, bajo. Negirdžiu siurbliuko, kodėl jis neveikia? O užsiveda. Čia kompas taip grybauja. Na tai ką, prasukome čia kokią štuką kilų jau su šitu starletu setupu. Aišku, irgi čia nieks nepabaigtas mapint, dar čia
pusiau ten, nu žodžiu, tą koliką pakeičiau į siurbimo ir važinėjau taip, tai realiai blogiau negu kad prieš pakeičiant. Vien dėl to blogiau už tai, kad reikia iš naujo permapint. O aš dar, nu žodžiu, neprisiruošiau, nepribrendau tas reikalas ir dar reikia kelis fiksus padaryti. Tai žodžiu, jo, čia dar balutės gavau biškį čia, nu tiksliau sakant, vieną dieną važiavau čia, kaip buvo toks šlykštus oras, tai labai fainai aptaškė viską. Tai įdomu, kaip tas filtras laikosi, gal nėra labai ten žiauriai purvinas. Per tą skylutę vis tiek, nu, bet kokiu atveju, pritaško visokių tais reikaliukų. Bet šiaip jau ką, svarbu, kad matom, kad sausa viskas, niekur cipaliukas nebėga. Čia prie turbinos, va kažką tai iš tikro tai bandytų, va iš tos turbinos kažką, bet lašų nekabo. Taip sakant, greičiau dega tas tepalas, kuris prasiskverbia, negu kad pradėtų lašėti. Tai dar galima gyventi. Na žodžiu, jau pradeda apsišikinėti taip kaip visų praktiškai turbininių mašinų turbinos, kai būna apsišikę, nu, tai čia irgi kažką jis bando padaryti. Esmė tame jo, kad ta turbina ne stebuklas, bet dar kol kas tikrai gyvensina čia. Ką mes čia dar galim pamatyti, kas čia galėtų būti negerai. Mano siūlės šito charge pipe'o kol kas nematau, kad kažkur leistų. Šito išmetimo kolektoriaus, tai iš viršaus mačiau vieną lyg tai vietukę, kur leidžia, matosi, nu, ta prasme, pajuodę. O čia šiaip tai kaip ir nieko. Tai žodžiu, jo, kad ir kokios šlykščios tos siūlės mano, tai dar jos ne taip jau ir bent jau neskuba jos leisti, tai yra gerai. Šitas gaidžiukas kol kas dar lyg tai laikosi šlangonas, kuris man įtartinas, kadangi, nu, nelabai eina ten normaliai prisukti jau. Nu, žodžiu, bet kol kas laikosi neblogai, tai gal jis taip ir laikysis, tai gerai. Aišku, kažkada galima būtų pamodinti, tarkim, privirinti kažkokį aliuminį vamzduką prailginti, kad išeitų prisukti normaliai. Tai čia turbūt logiškiausias būtų reikalas, bet kol kas tai taip ir paliksim. Na ir kągi, žodžiu, keisim tą cipaliuką. Pažiūrėsim, kas čia išbėgs, bet ką, turėtų, manau, viskas čia būtų gerai, nes šiaip viskas gerai. Nu, bet bus matyt. Gerai, mano granatų gumos panašu, kad tvarkingai laikosi. Šitą pagalvį, kur vartus. O, matau, kad jinai yra paplyšus biškį ten viršui. Tai jo, ne čia apkrovos tikrai daugiau gavo negu be turbinos. Šiaip gal reiks ją pakeisti. Tiesiog vėl į tokią pačią. Arba reiktų poliuretano tos pagalvės pasidaryti visas. Bet aš vis neprisiruošiu. Ten tos irgi neaišku, kaip laikosi mano pripumpuotos hermetiko, kur ten išsitaškytas visas hermetikas ir nežinau, kas ten gero ar blogo liko. Žodžiu, čia tos pagalvės tikrai nestebuklai, nu, bet dar nedreba, taip sakant, ten. Ai, nors iš tikrųjų apkrovos tai dreba. Jaučiasi. Nors iš kitos pusės neaišku dėl ko, ar čia dėl to, kad išmetimas barbė, taip sakant, nes gali būti ir dėl to labai. Čia mano tas puikusis nukreipimas užslėptas. Žodžiu, bet tą bakelį reiks keisti, nes, žodžiu, per garsus man išmetimas. Tai jo, kitaip nelabai čia ką ir sugalvosi. Tas rezonatorius nelabai ką padėjo, nu ir šiaip jisai rezonatorius, vien jo pavadinimas jau pasako, ką jisai daro. Jisai rezonatorius, rezonansą nuima ten, tą barbalinę, kur skamba, žodžiu, o per ausis ten. O ši čia yra tas toks žemas tonas, baubimas, nu, toks, žodžiu, tai jau ten reikia pakelių. Na tai kol kas nieko blogo atrodo. Galėtų taip ir laikytis, kas čia smagiai. Radiatoriaus aušinimo tai panašu, kad užtenka. Jeigu stovi vietoje, aišku, tai jisai vis įsijungia. Nu, tas įsijungia ventiliatorius, ten padirba, išsijungia. Bet čia logiška. O važiuojant, tai atrodo viskas tvarkoje, jokių kaitimų niekad nebuvo. Su interkuleriu tai nežinau. Šiaip dar variantas, galbūt reiktų įdėti tuos amerikoniškus numeriukus. Nes tada ši čia dar atsidarytų tokia va anga aušinimui. Tai čia nepakenktų tas reikalas, bet šiaip jau bet kokiu atveju interkuleris nėra čia labai didelis. Nu, žodžiu, jisai biškį per mažas. Aišku, reiktų žiūrėti vasarą, kaip ten, kai šilti orai yra. Bet kad ten pakils kitų temperatūrų, kur jau pradės mum degimą vėlint, tai čia praktiškai faktas.
O tada, kai vėlins mum degimą, tai mum jinai taip netrauks gerai, tai žodžiu, vasarą nebus taip smagu, tai užtat tą interkulerį reiktų įsimesti. Čia dar reiks pažiūrėti tą skaičiuotuvą, nes jisai vis pameta į, nu, šiaip jau pameta, tai tik tai, kai pasiekia virš 6000, nu, tiksliau sakant, tai jau ties 6000 pradeda pametinėti, tai neišeina normaliai, taip sakant, apsukų užgaudyti, kad kažką tai pasiekti, tai vien dėl šito pradžiai, paskui, aišku, ir kitos problemėlės, kaip tas įsiurbimo kolektorius nedėkingas, vėlinėlių fazės ten irgi žiau nelabai, ta prasme, aukštien sūkiam ten, sako, jos būna pakeitus, atsigauna žymiai variklis, bet iš esmės pradėti nuo skaičiuotuvo reikia, nes mes bet kokiu atveju tų apsukų net nepasiekėm normaliai, tai jo. Tai žodžiu, pažiūrėsim, galbūt čia netyčia, nu taip sakant, prasuksiu aš tą velną, pažiūrėsiu, ar čia tarpelis nesikeičia. Ir jeigu keičiasi, tai reiškia, gali būt, kad tas, kadangi tai plaukia šitą žvaigždį ir tą signalą ir pametinėja, aišku, dėl to. Bet čia, aišku, daugiau dar yra reikalų, kaip čia tas VR sensorius su jais, ten, žodžiu, sunkiau sukalibruoti. Tai gal kokią varžą reikia pabandyti uždėti, o gal finale mes prieisim tokius išvadus, kad dėsim holo daviklį, su kurio kaip ir paprastesni reikalai ten gaunasi ir patikimesni, žodžiu, skaičiavimai. Nu, bet žiūrėsim, čia jo, tokie yra modukai keli, kuriuos reiktų padaryti. O čia antifrizą leidžia, ar čia vanduo? Čia spėjo vanduo. Na, tai keisime starletui tepaliukus, jau taip sakant, čia po visų apkatkių skaitysis. Susipils rimti tepaliukai 1060 rimtos firmos. Mum parūpino šitą komplektėlį su filtru, tai alyva.lt. Labai jiem dėkingas. Šiaip jie visokiausių ten gamintojų turi tų alyvų, bet parekomendavo šitus rinktis. Tai ir paėmėm, už tai, kad kainos kokybės santykių, sakė, žiauriai geri. Smagumėlis. Dar pažiūrėkim kokią vieną žvakę, kaip atrodo, greičiausiai bus jinai juoda. Štai kad benzo per daug, to prasme per riebus mišinys čia viskas, nu, kai užpučia, šiaip kaip ir normaliai ramiai važiuojam, bet užputus yra per riebus stiprokai, bet aš bijau mažinti, už tai kad, nu, bijau prisidirbti. Sumažinsi, tada bus per liesa, tai arba išsilydys koks tumoklis, arba uždetonuos. Tai už tai žodžiu ir nieko aš neįdinu tuo klausimu. Tą dalyką darysim čia jau, žodžiu, kai matinsim tą antrą kartą, jau ištaisius visus šudukus. Nu, dar sakyčiau, visai neblogai čia ta žvakė atrodo. Ta prasme, nu, tamsauka, bet ne tokia jau juoda visai, kaip nu, normaliai nedirbanti. Šita tokia dar yra pilkumo. Tai žodžiu, viskas atrodo neblogai, aliumo kažkokių šudukų prilipusių nėra, tai panašu, kad nedetonuoja. Žodžiu, viskas kaip ir ok, nežinau, ar verta čia kitus imti, nes jokių problemų čia jau nėra, tai žinai, ir čia ką pergyvent, surinkam ir turbūt lauksim pavasario. Dar pastebėjau vieną dalyką, kad panašu, kad mūsų generatorius merdėja. Ir iš tikrųjų, tai kai geriau pagalvoju, tai gali būti dėl jo čia. Aš vat būtent reiktų atkreipdėmėsi, kai pradeda
nutrūkinėtas veleno signalas, koks yra voltažas. Nes tarkim, jei generatorius tuo metu ten tom, su kom jis jau nepajėgė ten, žodžiu. Esmė, kad jisai prie galo, tai aš jau senai žinau, nes ten yra jo pačio to generatoriaus įtrūkęs korpusas ten taip per visą ilgį. Bandysim dar atsivežti tą kitą, kur turiu senelio ten tojo, tos generatorių panašus jisai, tai jeigu tinka, tai įmesim tiesiog ir gal bus viskas ok. Su to krovimo klausimu, nes, ai, nu tai ką pastebėjau, tai kad pašilęs jau gerai pilnai variklis, jau nukrenta tada iš 14, kaip turėtų krauti maždaug, tai nukrenta apie 13, nu, su viršum 13 biški. Tai, žodžiu, nelabai gerai. Tai jo, reikia išsispręsti generatoriaus klausimą, išsispręsti skaičiuotuvo klausimą, kuris gali būti susijęs su generatorium, taigi pirmiau generatorių. Toliau, ai, dėl to svirbliuko, kai sakiau, neįsijungia, tai spėju, kad jis neįsijungia, todėl, kad aš per kompą variklio nustačiau paskutinį kartą, kad nedarytų, to taip sakant, nedriekintų sienelių, taip sakant, nu, žodžiu, mes mėtėme, kad kai šiaip jungi degimą, yra tokia funkcija, kad jungi degimą ir purkštelna iš karto kuro į cilindrus. Kad, taip sakant, čia padeda tam dalykui, kad kai tik taip pasuki statį, iš karto užsikuria mašiną. Tai va čia tas, nu, ta prasme, šitam dalykui labai padeda, bet pastebėjau, kad man su tuo ten, žodžiu, kėliau aš ten tą kiekį, nes vis atrodo variklis norėjo daugiau. Kaip ir vienu momentu atrodo tik tai suktinį statį, iš karto užsikuria ten taip jau fainai, bet kitais kartais būdavo, kad ten bando užsikurti, tada uždūsta, ir kuri kitą kartą jau ten sunkiau, nu, žodžiu. Tai išjungiau tą funkciją, aš vis, kad neduotų kuro, kai jungi degimą. Tai tiesiog dabar pasuki starterį, kaip dabar mes dažniausiai visų mašinų ten pasuki biškį starterį ir visada užsikuria vienodai to lygiai, tvarkingai ten be jokių klausimų. Ir kai aš ją išjungiau, tai, nu, aišku, netkripiau dėmesio gal, bet spėju, kad dėl jos ir neįsijungia svirbliukas, nes tiesiog nereikia. Nes šiaip, jeigu būtų kažkur kitur problema, tai tada man ne neužsikurtų, o čia neužsikūrė viskas tvarko, tik tai, kad degimą įjungus nesuveikia svirbliukas. Šiaip jaučiu, reiks padaryti, kad ten tokį menknį kažką padarytų tą purkštelėjimą, kai degimą įjungi, tam, kad įsijungtų svirbliukas ir sukeltų slėgį sistemoje, kad nereiktų starterį sukant sukelt slėgį. Tai, žodžiu, vien dėl to, manau, tai padarysim, kad suveiktų kažkaip. Na, žodžiu, čia smulkmena. Čia va gali matyti, kur leidžia mano kolektorius, taip sakant, kur nesuvirinta sandariai. Čia, aišku, labai nedaug leidžia, bet tiek leidžia, reiktų aišku užliet, kažkada greičiausiai užliesim, čia net GRD trelį nereikia, galima taip pirstelti taškutį gerą. Ir ši čia irgi kažkoks pajaudavimas greičiausiai irgi biškį leidžia, arba iš čia taškų. Tai aišku, dar interkulerį tą reikėtų didesnį įsidėti, nes vasarą tai, nu, garantuotai, kad mes turėsim problemėlę galios kritimo. Dar yra vienas niuansas iš tikro su šito mano skaičiuotuvu, šita žvaigždė. Tai VR sensoriai, jinai turėtų būti, manau, biškiai kitokia, ta prasme, nu, kad jam patiktų ypač aukštesnės apsukos. Šiaip mačiau, kad daro trikampio formos tos dantukus, ta prasme, kad tik smaigaliukai čia kyšo. Ir jisai, ta prasme, sensorius ši čia žiūri, jisai skaičiuoja. Tai kas čia gaunasi, tai kad jisai tuos, nu, taip sakant, jisai labai tiksliai pamato tą viršų. Ir manau, kad čia gali būti ir susiję šitie reikalai. Nes čia gaunasi tarpukas toks pat kaip ir dantukas pločio. Tai čia holo sensoriui, tai man atrodo rojus yra, bet vat šitam tai gali būt, kad nelabai. Greičiausiai reiks užsisakyti, kad išpjautų, žodžiu, su dvigubai, tarkim, siauresniais dantukais ir tiesiog pakeisti. Tai galbūt jau tai man pagelbės.
3, 2, 1, startas!